kodėl nerekomenduojama užsigerti valgant. Teorija yra tokia, kad teorija ir praktika, kad kai mes valgome ir į mūsų skrandį patenka maistas, jeigu mes jį užpilame kokiu nors skysčiu, tai tas skystis atskiedžia skrandžio turinį ir tokiu būdu yra atskiedžia skrandžio sultis, kurias skrandis išskiria tą maistų virškinti ir tokiu būdu tas virškinimo procesas apsunkėja ir šiek tiek sulėtėja, bet šita rekomendacija irgi mano galva turi kelias išlygas. Aš su ja sutinku, jeigu tai yra valgomas maistas, kuris pats savyje turi skysčių, tarkime, kai suvalgote mėsą su ryžiais, su daržovėmis, kas yra įprastas toks klasikinis sportinis pietų variantas, arba tai būtų žuvis, tai tiek pačiose daržovėse, salotose yra vandens, tiek pačiose ryžiuose, arba grikiuose, arba viso grūdo makaronuose irgi yra vandens, dėl to, kad jie virdami, jie juk įgauna didesnį svorį, ne jeigu įdedate į puodą ryžių pakelį, kuris sveria sausų ryžių 100 gramų, tai ištrauksite sveriantį 300-400 gramų, ten ne ryžių padaugėjo, jie susirbė į save vandenį, reiškia, kad jūs vis tiek skysčio gaunate su maistu ir tas su maistu gautas skystis, jisai palengvina šiek tiek virškinimą, per daug skysčio būtų apsunkintų dėl to, kad tai skrandžio turinys būtų labai sausas. Ir natūraliai būna taip, kad valgant tokį maistą užsigerti labai smarkiai ir nesinori, bet jeigu jūs valgote, sakykime, varškės sūrį, pabandykite suvalgyti 200 gramų varškės sūrio, neužsigerdami nei arbata, nei kava, ir bus sunku tą padaryti. Ir viršinimas irgi bus šiek tiek sunkesnis, dėl to, kad pats varškės sūris kaip produktas, tai yra tiesiog kaip pavyzdys, tų pavyzdžių gali būti ir kitokių. Jisai kaip produktas pats yra labai sausas, dėl to jis ir yra sūris, nes iš jo, dėl to jis ir skiriasi nuo varškės, nes iš jo yra pašalintas skystis, pašalintas vanduo. Ir tada natūraliai mums instinktyviai nesinori užsigerti, jeigu valgome, pavyzdžiui, arbūzą arba melioną, jūs valgydami arbūzą norite dar užsigerti vandeniu arba kokiamis nors sultimis. O valgant į nors sausą maistą, kadangi ir kramtyti, ir nuryti, ir netgi virškinti būtų sulčiai sausą maistą sunkiau, tada mums norisi šiek tiek jį užsigerti.